Ramus vandenynas, ramus lietus. Debesiukas slenka. Praslinks. Jo. Vėjas dingo. Keliau kažkoks debesis. O, raudžių biškį yra. Nutekėjo. Nuo šito vogrinai laikiklio lemputės. Vieno šito kiek pritekėjo visas stogas. Reikės valyti, kai pasieksiu Miami. Dar liko apie 320 jūrmylių. Ir prasidės kirtimas per salas. Tai dar per jas ten kelias dienos. Nu, kažkas apie 11 dienų aš taip skaičiuoju grubiai iki Miami. Gerai, galvą įsiplausiu. 11 dienų. Ir Miami's. Ten gerai pilo. Ten nepilo. Jo. Gaivus orelis. Šiandien visą dieną debesuota. Tai galima iški atsigaivinti. Nes šiaip tai dega, dega. Ta prasme, viskas įdegė. Oda nudegus. Nu, bet nieko. Gaila, iš tiesų gaila. Faina kelionė. Nu, bet yra planų Lietuvoje nemažai. Tai kaip ir smagu bus grįžti atgal. Ir beliko paskutiniai kapojimai. Pro salas reikės labai atidžiai ir tiksliai irkluoti. Tai bus reikalų, su Nilsu jau apsitarim visas strategijas. Du uostai bus žemiau Miami'o, piečiau, du uostai šiauriau. Tai realiai paskutinės, kai liks 3-4 dienos iki finišo, nuspręsim, ar man reikės plaukti piečiau Miami'o ar šiauriau. Nu, viskas nuo vėjo priklausys. Tai turim nusimatę kelis uostus, kur galėsim finišuoti. Dar va, Hebrytė Miami'e lieks apsiklausinėti, pašnekėti su uostais. Ką jie šneka, nes yra privačių uostų, kurie neįsileidžia. Tai toks dalykus reikia įsiaiškinti. Ir jo, viskas juda į pabaigą. Viskas juda į pabaigą. Ačiū labai jums už šiltas žinutes. Tikrai smagu gauti. Ir dar vis gaunu, ir gaunu, ir gaunu. Reikės Miami truputį daugiau prisės prie žinučių. Ir tiek. Nuotaikos geros. Viskas gerai. Sveikata gerai. Psichologija labai gerai. Nes kažkaip, kai paskatau komentarus, labai daug tokių užuojauto žinučių. Palauk, čia tuoj pabaiga. Dar susijimk. Ar dar ten... Nesijaudink, tuoj finišas, viskas bus gerai, ta prasme, lik man nelaidotų žmonės, tai kažkaip keista. Nes aš gerai jaučiuosi, ta prasme, man čia nėra katorga. Katorga buvo Indonezijai minti, tai čia nais lygnant, čia kaifas. Vieną atveju, jokių žmonių, jokių problemų, niekas nezizė, kur miegu, niekas nebando manęs išspirti iš miegojimo vietos. Jo, ramybė totali, aišku, kartais va... Koks laivas naktį praplaukė, tai kartais pasilabinė, pačekina tave, viskas ok. Bet šiaip tais viskas good. Čia įdomu, šitas ateina ar praeina. Nes kartais iš tolo matai, kaip lietus tiesiog šniokščia ir iki tavęs ateina. Bet čia toks mažylis. Kasdienybė, daugiau mažiau. Taip pat, tokios žinios. Viską informuosiu, tiek Facebook'e, tiek Instagram'e apie galutinės datas, apie uostą. Tai tikrai informuosiu, kai liks 3-4 dienos iki finišo. Tai keep in touch ir keep rolling. Čiau, bambino.